sveikas atvykęs. Čia yra vairavimo simuliatorius, kurį gali naudoti ir lenktynininkai, kuris sugeba atkurti visas jėgas, pradedant G, kurias patiri važiuodamas trajektorijomis. Vairas, kurį reikia tikrai smarkiai laikyti ir dirbti, jeigu nori pasiekti gerų rezultatų. Pačios programos turi irgi nuostovėti dirbtus automobilius su gamyklinių komandų inžinieriais ir trasos skanuotos lazeriais, kiekvienas būtent įdubimas trasoje bus pertiktas. Taigi, atvykę galėsite išbandyti šį geltonai gražų Lamborghini ir parodė geriausią rezultatą šioje lentelėje mėnesio gale išbandyti tikrai Lamborghini. Nes daužyti reikia šitos maštos dar. Dai, varyk į griovį, aš taip pafilmuosiu, kad daužysi visi šonu. You can take away from me, I wanna hold this. O, tai kaip pežorai gerai drįsimės. Aišku, nedėsiu tų vietų, kad čia į griovį važiavęs. Taigi rodik emocijas, Gabija, kam tokia susikaupus. Under the sky, salty like the tears I cry. It's her name I hate because I. Taigi atvykit į Vilnių, į Simuliatorių akademiją, atsėskite šią kėdę ir greičiausiai įveikit trasą. Mano laikas minutė 20, pagerinkit bent mano laiką, vėliau labiau užfiksuokit geriausią laiką ir pasiimkit pravažiavimą su Lambo automobiliu tikroje trasoje. Sėkmės.